Tai sveiki. Ačiū, kad žiūrit vlogus. Šiandien svečiuose turiu komikus, podcasterius. Emilis Jokūbas, Mantas Patarakas. Neseniai buvau pas juos svečiuose, savaitės rife. Parifinom, pradėjom ten, žodžiu, kurti gabalus ir priėmėm sprendimą, kad skirsim atskirą dieną tam, kad atvarytų pas mane į studiją ir nepriėmėm sprendimą, tu pričiešinimai. Nebuvo priimtas sprendimas, buvo padėta sėkla buvo tiesiog, kaip sakant. Buvo... Gerai. Aš toks, tipo, daviau jam biškį, kad paragautų ir kad sugrįžtų daugiau. Tai žodžiu, tai ko šiandien ir susirinkom, sukurti team songą savaitės rifui. Tai ačiū, kad atvykot. Nėra už ką, blemba, užkabinu biškį ten stom tada, kai Jo, aš nežinau, aš visiškas nesąmonės šnekėjau tenais, bet vis tiek man įsiskyrė kažkokia euforija, aš rašiau tau, pradėjau kažką jausti tokią keistą, kur toks pradėjau suprasti, kodėl visi reperiais nori būti. Jo, smagu. Ypač kai balsą autotune padaro, tada tai aišku dar smagiau, žinai, kaip šūdas skambi. Jo, atrodo, kad iš subinės talentą ištraukiau tiesiog. Niekad negalvojau, kad savo balsą galėsiu pakęsti. Ir tą programą padarė taip, sakau, kaip lakštingalą iš karto. Matai, ten ne tik autotunas. Autotunas yra vienas iš tokių prieskonių, ten yra dar kitokių visokių pluginų, kur anksčiau reikėdavo turėti tokias didelės dėžės viskam tam, kas veikia jūsų balsui. Tai aš turiu tam tikrą vocal chainą tipo vadinamo, kur tiesiog sudėto yra daug pluginų, kad gerai skambėtų iš karto, žinai. Tai smagu visada parodyti žmonėm, kaip gali skambėti jų balsas. Tai ir be autotuno, tipo, fainai žiauriai skambėtų. Tai fainai. Bet su pluginais. Bet su pluginais, bet be pluginų labai sausas balsas, tipo, tai ir tas reverbas ir delėjus uždeda, kaip performina žmonės per koncą irgi turi efektūros, tipo, ekvalizacija. Girdėjau, reverbą reikių deda visur, net ir kur tiesiog... Ir kompresiją šiaip uždeda irgi, kad kompresuotų balsą, kad jis... Mes ten tam podcastą savo dedam kompresiją. Tai va. Old school rapas gal labiau toks kaip šnekamoji kalba kažkokia. Old school'e mažiau būdavo, ne? Bet kai miksina viską, tai tipo, vis tiek uždeda tam, kad pančintų, nes tipo, kontrastas tada tipo, išeina gabalai, kurie tokie tipo in your fucking face ir tada tipo, išeina gabalai, kurie tipo, neturi to ir tada... Kur tūlikė, atrodo, tas tūliko aidas. Kodėl jie tipo, nesumiksina, žinai, gabalų savo gerai. Tai kaip aš darau šitą dalyką, kurį pradėjau daryti, tos vlogus muzikinius, tai iš pradžių pradedam nuo intervo, tai turiu klausimų ir noriu užklausti. Po vieną galite atsakyti, tai... Davai, po vieną. Gerai, vaikystėj, ko svajojat būti? Blemba vaikystėj, tai klasikinis buvo, aišku, pradžių kalėdų senelių arba astronautų. Okay. Jo, bet biški tada paugėjau, tada buvo skirtinga svajonė, tada 16-15 jau metų, žinau, kaip paauglystė. Tada jau nusikaltėlių aukšto rango svajojau būti. Tiesiog kažką su narkotiku. Kriminalinio autoritetu. Jo, kriminalinio autoritetu. Kažką su narkotiku platinimu arba ten su žmonių trafikingu, su chatų plėšimu, ten žiauriai išmokti gerai. Bet gavosi kažkas, ne? Ne, uždarė tada į zoną, jo. Tada girdėjau, kad vokiečiai kažkur. Tai tada grįžau ir tada jau, kai jau buvau kaip ir iš paauglystės išėjęs, tada jau prasidėjo kitos svajonės, tai pradžioje atsimenu, norėjau būti kažkoks content makeris, gal su gaminimu, žinai, su streamingu. O kokius geimus galvojai lošti? RuneScape aš buvau pasinešęs. Ant old school, aišku, ne to, kur ten 3D grafikos. Taip. Ant old school, bet jo kažką gau tokią, bet komediją visą laiką kažkaip vis tiek domėdaus, ne tik domėdaus, žinai, būdavau tas, kur draugelis juokinė ir rato apstoja visi mane visą laiką iš istorijų paskui kažkokių, tai tas sėkla kažkaip pasidėjo į galvą, plus konsumindavau komedijos kontento daug ir kažkaip niekada tik nesuriždavau galų. Gal komediją reiktų pamėginti. Ir plus, aišku, žinai, kai esi Panevėžy, tai tu ta mintis ateina, bet tada apsidairė aplinkui ir aš čia šitoje aplinkoje, ką čia kur. Nes pasakys, kad nori komediją daryti, pamėginsi daryti bent vieną iš savo svajonių tokio aplinkoje, tai tu, sakys, nurovėm. Pizda su galvojam, kur, kas tu čia daras?
Jo, blemba, va, aš iš tikrųjų, žinok, aš va, kai pas jūs podcast'e buvau, aš toks tipo labai rimtai viską atsakinėjau ir supratau, kad aš antiek atitrūkau, nes aš irgi vaikystėje, seniai, aš žiauriai vaikystėje irgi ant bairių, belenkai, seniai irgi, va, kai sakei, ratu apstodavo tipo žmonės ir aš tiesiog pradėdavau pizdavoti kiekvieną žmogų ir, žinai, ir be baimės tai dariau, nes aš toks mažas būdavau ir visi labiau suaugę buvo, nu, ten 3-4 metais vyresni ir aš tiesiog pizdavau. Jam protą, žinai, tiesiog. Ir žinau, kad man nieko nebus, nes mane žiauriai myli ir mane, žinai, apsaugos. Tipo, ir kas, nu, nepriims labai stipriai, žinai, gal kažkas įsižeis, bet, tipo, jam paaiškins, kad čia tipo bairis yra basic dalykas. Su raustinimu pizdavojimu. Jeigu juokinga, viskas gerai. Jeigu ne juokinga, tada jau gali suleisti. Jo, bet tipo, sakau, aš tipo ant tokių rimtų jau tipo varau pastarai tą laiką, žinai, tipo, tas post-rehaberis visas ir tipo, pas mus podcast'e svečiavos nesudaužė, pas mus podcast'e. Ne, nu čia netiesa, tipo... Tomašas Šizuchas nesuprato, tai jis buvo snapėsi, toks labai nuoširdus, bet atrodo truputį, kad tau gali grįžti visas tas PTSD iš būdo. Taip. Snapinsiu, pasak, susibadysi mumis su kokiu tenku. Fuck, seriously? Jo, buvo tas vaibas. Jo. Reikėjo toks, kai pamačiau, kad Tomašą jau nepagauni, sakau, reikia atsargiau biškinis, matau, toks labai rimtai viską priemažinė. Jo, matai, kas yra, aš tipo, kaip pasakyti, irgi, kai sėdžiu su žmonėm, aš šiaip esu ten, nežinau, I'm used to talking, tipo, žinai, po podcast'ai ir aš pasakau, ką nors, žinai, nes, ką aš žinau, nu, turiu tą iškalbingumo dovaną, žinai, ir manęs gali vieną klausimą užklausti ir aš sau galiu, ten, žinai, atsakinėti, tipo, žinai, bet... Pirmą kartą buvau tokiam podcast'e šou, man labiau gal kaip šou iš tikrųjų tai, ką jūs darote. Ne, šou, čia tiesiog labiau, matai, tu esi, vat, kaip sakai, pratęs, kur tu pili bazarinį. Pas mus yra bouncing, nu, tipo, mes bouncinam ant tų žmonių, dėl to vadinės vadys rifas, mes rifinam. Mes kartu visi, mes bandom kabintis ant tavęs ir kažką. Jo, tai aš... Per daug amerikietis dar, žinai, vis dar neapsišlifavau, žinai, nepersidažiau lietuviškai, žinai. Ne, aš tik pamačiau, kad jau toks Tomašas žiūri kreivai, zaibys galvoja, reikia dar, kad tu sumuštumai, žinai, sakau, jums čia pizdabus, žinokit, ką tu tokius dalykus bazarinėjam, aš taip iščiau galvą tavo vietoje. Seniai, aš tipo ne iš karto pagalvojau, tipo, žinai, ką jis turi omeny, tipo, tiesiog, žinai, aš ten rimtai, kai žmonės kažko išklausėt, aš tipo rimtai atsakau, ir aš toks tipo, ir Tomas užklausė kažką, tipo, o jeigu jie skuta kojas, ir aš toks, tipo, bandau pertikti, tipo, žinai, real žiniai ir mane šitas, tipo, aš iš vis neplanavau, kad tu čia būtum. Taip. Va, man tai išlindo, va, viskas. Ne, bet čia reikia apsiprast, žinai, Tomašas plus jo komedija yra šizuchinė tokia, jisai pysa tokį absurdišką humorą, žinai, kai tu pirmą kartą jį matai, plus kai darėsi iš tokios aplinkos, labiau, žinai, kur, nu, griežtesnės, tarkim, tai pasakykim, žinai, repas vis tiek. Reperiai nėra pagarsėję kaip patys labiausiai juokingiausi žmonės, bent jau. Yra juokingų, yra. Tipo, yra juokingų, bet, nu, aš kalbu apie Lietuvoje. Lietuvoje susisukė visi, eiktų. Nieko negali pasakyti, užsisuka iškart. Tai, nu, žinai, tai suprantama, tipo. Kai pirmą kartą ateini, dar plus, žinai, tai nieko čia baisaus, man tai kaip tik į naudą kontentas. Ne, tai man tai žiauriai, iš tikrųjų, prikolas, ten, aišku, cringinau kelis momentus, žinai, kažkur toks, tipo, žinai, tipo, iš šalies žiūriu, toks, tipo, tiesiog momentai, kai 3 bičiai dar bando bairiuoti ir klausyti, tipo, serious klausimus, aš toks, tipo, okei, atsakinėjau serious, whatever, tipo, žinai, tipo, davai, tipo. Bet žodžiu, gerai, biškai nukrypom. Tai svajoji būti į kriminalinį pasaulį list, tada content creatorium norėjai būti, streamint game'us, RuneScape'as. Žaisnė, nebūtinai streamint, tiesiog, kad žaist, daryti video su žaidimais kažkokiais. Taip. Nežiūrin, buvau pasinešęs ant... Nes matai, kas buvo, mane paleido iš to kalėjimo ir aš tada pradėjau bandyti atitrūkti nuo tos aplinkos, bet kai tu gyveni tam pačiam mieste ir visi visus žino ir tas miestas toks mažas, tu nenori, galiausiai vėl grįši prie to pačio, tai aš vienintelę idėją, kokią radau sprendimo būdas, tai turėjau gaming kompą, tai tiesiog pasinėriau į gaminimą, kad nereiktų eiti iš chatos. Tai aš tiesiog tada tukau, valgiu čipsus, sėdėjau chatoje ir loždavau geimus tiesiog kiaurą parą, kad man tik nereiktų
į gatvę išeiti vėl. Ir vėl tuos dalykus, kad grįžčiau ir Tai galvoju. čia toks apsaugos mechanizmas kaip tipo irgi toks. Na, aš galvoju, šitas man padės atitrūkti, nes galvoju, jeigu negeiminimas, nu tai aš vėl prasidėsiu. Nu, kad tipo ir iš ten pinigų tipo gautum. Jo. Nereikėtų iš gatvės pinigų tipo. Tai sakau, šitas gal man padės atsiribot, gal naujų kažkokių bendruomenę naują ten surasiu, žinai, online ar dar kažką. Tai pradžioje buvo šitą idėją ir tada galvoju, per tą kažką darysiu, bet tada piesu į užsienį dirbti ir pasibaigėte visi, žinai, tos svajonės, tada užsienį rabočinau. O ką ten rabotalinai? Tvariau, daug kur dirbau ir Olandijoje, dirbau tam Vokietijoje, dirbau Švedijoje, Norvegijoje, tada piesu į Ameriką, paskutinis užsienys jau buvo Amerikoje dirbau. Ai, kur Amerikoje buvai? Čikagoje, jo, 3 mėnesius. Okay. Nelegaliai variu dirbti. Ką ten? Kroviai baldus? Ne, variu dispečeris buvau. Ok, dispečerių trokais. Turiu, seniai, aš irgi tą patirtį turiu su trokais. 5 jodukus priskyrė man. Ir nerekrutinai, tipo, ten nečiešinai, kad vairuotojus ten, tipo, kad ateikit mūsų kompaniją ten. Ne, man reikėdavo, man su brokeriais reikėdavo šnekėti ir čiešint, kad krovinį už ko brangiau jam paimtume. Taip. Tai tokį ir va, per tą laiką, kol buvo Amerikoje, tada dar labiau pradėjau žiūrėti stand-upą, visus. Tiovonas sakė, ne, kad Tiovonas. Krisdilyje. Pradžioje buvo mėgstamiausias Krisdilyje, bet dabar jis cancelled yra, nes pasirodo jis reipistas buvo, frikas belekoks ir iš tikro sektą turėjo, apie kurią prikolindavo ir panas štampuodavo. Ir tai jis tenais geras. Tiovonas irgi beveik cancellintas. Ir dabar jau jį irgi beveik cancellintas. O tu nebijai būti cancellintas? Ne, labai manęs įmanoma. Čia cancellina tave dažniausiai, kai tu rodai tas, kas nesi, žinai, kai kuri kažkokia persona internetinė, žinai, kaip daug kas mėgsta daryti, ypač užsienį jo ir Lietuvoje, ten, kur, žinai, šeimos žmogus, geras žmogus, žinai, aš ten toks, bet tu nesi tikras, tu, žinai, ant kameros tu vis tiek kažkokią personą jungi. Ir aš tai nuo pat pradžios sakiau, aš degradas, aš vapšė amoralus žmogus, tipo, man aš šnegu, ką noriu, darau, ką noriu ir aš visą laiką toks, koks buvau, tipo, už kameros, aš tos pačius žiaurus dalykus sakau ant kameros, tipo, man aš nieko neprimetu. Tada jos susilaukia daugiau heiterių, bet tada man nėra ko slėpti. Tiesa yra the most powerful thing. Tipo, tu nusiginklavęs, esi, tipo, arba priėmė, arba ne, tipo, nori, nenori. Tipo, okay. Nieko neprimetu, nebandau įtikti ir nieko neslėpi, žinai, va, ką gauni, tą gauni. Nepatenka pisi. Žiūri, jungi lauk kitą įnižiūrėti savo tos family friendly, gerus žmogeliukus, kurie iš tikro psichai galimai buvo už kameros. Tai klausimas dabar tau, o apie ką dabar svajoji? O dabar tu esi vienas iš tokių ryškiausių turbūt komedijos žvaigždžių Lietuvoje, žinai, ypač jaunų tokių, žinai, kur tipo būmina belenkaip. Kas dabar, kas toliau, what's in store? Iš karjeros pusės tai daugiau savo YouTube kanalą atgaivinti, daugiau savo kontento daryti solo, ką dabar ir planuoju, bet realiai iš tokių pagrindinių mano svajonių tai tiesiog daugiau laiko. Daugiau laiko tiesiog daryti dalykam, nes aš... Kokiem? Pavyzdžiui? Tai savo kontentui, projektui, kažkam, nes aš dabar tiek daug dalykų darau vienu metu, aš perdegęs visiškai, dabar irgi atėjau susipysęs, nes aš apie savo laiką aš jau net nebegalvoju. Aš neatsimenu, kad aš turiu kalendorių pasižymėjęs, kad aš filmą žiūrėsiu. Tiesiog, kad aš žiūrėsiu filmą. Man yra aš rytoj pisiu Kauną, visą dieną būsiu išlėkęs su stand-upu performint. Vakarį pysim 2 valandas podcastų, užvakarį pysim 4 valandas podcastų, prieš užvakarį pysim dar 4 valandas podcastų. Tada ant viso to viršaus dar turiu reelsus peržiūrinėti, montuoti grįžęs, tada dar maistą milprėpinu, einu į salę kiekvieną dieną po 2 valandas, įdaryti kardio dar 1,5 valandą, dar plus tas trenirkės visos susideda ant viršus ant viso šito. Ir tada, kai rytoj grįšiu stand-upo naktį parečiais, pirmą nakties iš Kauno, man kitą dieną keltis, 3 laidos per vieną dieną, 7 valandas filmavimo, vieną po kitos, Tai aš apie savo laiką... Tai success well deserved. Net nesvajoju. Nes hard working ir rezultatas, ne? Jo, tai bet tas... Perdegęs esu pilnai dabar. O būna, kad sakai savo stop. Tai va dabar išvažiuoju į Kiprą, žinai kada? Buvai kad nors Kiprė? Ne, nes buvęs. Tai žinai, kiek beliko man čia atkentėti, kur šitas pahalkės, 4 dienas berots ir 5. Okay. Ir stand-upas 30 dieną, baigiu stand-upą, varu namo, susikraunu lagaminus, už 5 valandų įskrendu iš karto. Jo, savaitę turėsiu. Svajoji laiko savo turėt, žodžiu. O muzika tau, va čia, tipo, kaip laikas savo, ar tipo vis tiek kažkiek, tipo, į tą pusę? Ne, čia pahalkė irgi skaitau. Pahalkė, jo, eikš faktas.
Gerai, ačiū. Patarakai. Apie ką svajojai? Tas pats klausimas, Jo. ko norėjau būti, tai aišku, vaikystėje ten tiesiog suguoja kičiausią dalyką, tai prezidentas, žinai. Dabar tikrai nebenoriu. Čia pirmas buvo tipo tas. Jo, nes tu tiesiog sugalvoji, kas labiausiai prezidentas. Dabar tai tikrai nebenoriu būti prezidentu, tik sociopatas norėtų būti prezidentu užaugęs. Nu, čia tokia tipo ultimate didžiausia ambicija, o turėsiu daugiausiai galios ir parodysiu visiems. Tai aš manau, tik sociopatai ir psichopatai būna. Sorry, pertrauksiu. Ir čia yra avies įsivaizdavimas, kad prezidentas turi daugiausiai galės, nes patys mes gerai žinom, kad už prezidento stovi daug aukštesni žmonės. Bet čia gal ne šitą, ne šitą gal laidą, ne šitom. Čia gal pasiliekam. Gerai, tai palauk, norėjai būti prezidentu, čia tavo pirmas ir kaip keitėsi tavo svajonės? Tai 7 metai ir tada pradėjau matyti visokius juokingus video tenais. Ramanausko orbitos, Ragai, Pietų parkas, Byvis Tešlagalvis, komediją pradėjau labai įtraukti. Ir kažkur labai anksti ir pasigavau tą, kad mokyklai būdavo toksai, kad pamačiau, kad nesiseka tenais su matematikom, ten kažkokių sportinių talentų neturiu, bet galiu atsigalvoti ten kokį originalų bairį, žinai, kur paskui paima ir klasiokas pasiema iš manęs ir pakartoja visiems garsiai, žinai. Toksai nebuvo, kad labai norėjau to dėmesio. Čia kiek metų buvo? Čia 7 metų. Jau tiesiog tapo tas toksai, kad jeigu noriu gauti kažkokį hajų, tai brainstorminį bairį pasakyti. Ir gauti, kad užsiciklinau iškart labai anksti, kad, čia yra toks kažkoks dalykas, kur man pasiseka, žinai. Ir iškart pasidarė toks, kad gal noriu būti aktoriu. Dėl to, kad logiškai pradėjau galvoti, kur aš galiu daryti tą komediją. Aš neįsiu į klounų kursus ar dar kažką. Tai logiškiausia atrodo. Yra klounų koledžas yra Amerikoje. Vienas labai populiarus, sunku žiūri patekti Steve Jau, jeigu žinai, iš Džekasų. Steve, jis baigęs. Esu matęs vieną kartą Steve, šiaip jisai, manos, vegetarian, vegan restorane, atėjo pasiimti po maisto, bet jis blaivas buvo, kai aš jį mačiau, jau toj fazėje, kai jau... Woke phase. Steve. Bet jau yra klounų koledžas, tai va, patki. Buvo per žingsnį nuo klounų koledžą. Aha, tai kas toliau vyko? Tai toliau... Tai jo, ir galvoju, bet man pats aktorius kaip profesija nėra, kad man labai patinka iš dramos pusės, aš tiesiog norėjau komediją. Ten mačiau, dar pažiūrėsim, išėjo, man juokinga buvo, ten visi Giedriukas, Bružas, pradėjau galvoti, kad jie irgi komediją kaip nuėjo aktorinį. Tai galvoju, tenais ir logiška bus nueiti. Tada ten ateina kokia 10 klasė, reikia dalykus rinktis. Psichologija visat buvo įdomu. Tenais, kaip jis tenais jaučiasi ir taip toliau, kažkaip visat traukė šitas. Pasakiau mamai, nes jinai psichiatrinė seselė dirba ir jinai sako, tau užteks tavo pačio problemų. Ir man iš karto atšoko fantazija, aš toksai, gerai, nebūsiu psichologas. Deep, that's some deep shit. That's deep. Okay. Ir toks, gerai, užteks man savo tų problemų. Ir aktorinį irgi nesavo, tai galvoju, belė kur įstosiu realiai. Tas toksai, kur iš senelių, iš tėvų spaudimas yra, kad tiesiog turėčiau diplomą, nes kitaip atrodys, kad jie feilino kaip tėvai. Ir toks goja gerai, tai šaunu į kūrybinės industrijas. Bet turėjai daugiau spaudimo ar palaikymo iš tėvų? Ar kaip ir sakei, kad spaudimo, kad nesijaustų, kad feilino prieš kitus žmonės, kad mano sūnus ten gavo diplomą ir taip toliau? Tiesiog toksai naratyvas yra pačioje šeimoje visur, kad tu turi diplomą būtinai turėti, arba jo būsi feilas vos ne. Ne tai, kad žiaurus spaudimas, bet tada tiesiog nebuvo kitaip. Dar net nebuvo madinga imti laisvų metų kažkokių ir panašiai. Tai pasiėmiau tas kūrybinės industrijas, atbuvau tenais, beleką, kaip ir mokykloje, realiai prastumiau durą, nebuvo ten labai rimtos tas paskaitos, bet tada galvoju, kur čia rasti tų bendraminčių komediją ir pamačiau, kad daro humoro klubas Open Mic'ą Džem klube ir tenais nuėjau ir iš karto, vieną kartą nuvariau ir sutikau pilną bendraminčių, nes aš norėjau visokius video daryti labiau, net ne patį stand-upą kažkokį tenais. Ir čia pradėjau, tada sutikau Vanilą, ten kitus, Emilį, Vanilla Killaby sick, man žiauriai patinka komedija irgi. Tai irgi
pradžiai panašius tokius sketchus kaip Vanilla dariau, kažką tokio, tokie out comedy, labiau tokius crazy dalykus, kuriuos ir dabar norėčiau toliau daryti, bet jų netiek žiūri dėja žmonės. Jo, YouTube'as nerevardina, čia didžioji problema yra, kad dabar iš vis sketchų. Algoritmai visiškai ten, jo, girdžiu. Long form contentas dabar, tik long form contentas, tai stabdo tokius kreatorius kaip mes ir Patarakas, kurie norėtų gal padaryti. Individualiai, tipo kažką, ne, po kur sketchus, po 3, po 5, po 10 minučių. Trumpesnį formatą, nes viskas dabar yra ant pinigų pastatyti ir ant AdSense ir kaip YouTube'as veikia, dėl ko tai pušina long form contentą. Tai sutrumpinus, apibrėžus, apibendrinus, kad kuo ilgesnis contentas, tuo YouTube'as gali dėti daugiau reklamų. Ir tuo jis labiau pušins tą tavo contentą į recommend page'ą. Jeigu video trumpas, YouTube'as automatiškai gali įdėti mažai adsų, jeigu galim įdėti mažai adsų, jis nepušina į recommendus. Automatiškai dėl to dabar labiausiai popina talk shows, podcastai ir visa kita. Ir gabalai už tų, pavyzdžiui, daina, YouTube'ai 1000 peržiūrų, €20 kažkur. Taip. Tai dėl to reikia po valandą dainas daryti dabar. Nebandai pisti valandos podcastinę dainą. Pridaryk daug ir įsijungti vieną. Tai vadinasi albumais. Jo, bet iškart čiela. Esu daręs, šiaip turiu visą albumą sujungęs tipo, ir net su perėjimai, žinai, kad gražiai būtų, ten apie 47 minutės. Jo. Nu ir pasimeta, tipo, nes ne visi visas dainas nori girdėti ir tipo, tada susipisa tas, kaip tau pasakyti, žiūrimumas, tipo, kažkur daugiau žiūri, kažkur prasuka, tipo, ir dar kažką, tipo, jau žiauriai turi būti labai įdomu. Arba compilationus daryk ten Go to Sleep with Atikin. 2 hours of Atikin rapping, Go to Sleep. Nu tai tada tą ambientą reikia tada persimest. Reikėtų biškai alternatyvaus Amazono po kur. Taip, tęsiant, reiškia, buvo tas net eiti į univerą, bet ar tu varėjai ar nevarėjai? Aš atbuvau visą univerą, pasiėmiau bakalaurą, visi seneliai, tėvai laimingi, kaip sakant. Ką jai? Kūrybinės industrijos. Kūrybinės industrijos. Jo. Ir čia viskas, čia jau stand-upint pradėjau, visokius skečiukus leis. Aš ir dabar, iš tikrųjų, podcastinimas tikrai nėra kažkokia svajonė. Tai yra fainiai, tipo, jo tu išsikalbi. Jau be podcast'o būtų sunku, nes pripranti išsikalbėti, iš tikrųjų norisi išsikalbėti. Terapija. Bet tai nėra, kad tave labai kūrybiškai stimuliuoja. Emilį gal, nes jisai absoliučiai sutvertas šitam dalykui. Jo, man tai geriausias dalykas kamerą ir jisai važiuoja, kontentas, jis yra absoliutus entertaineris. Man labiau patinka atsisėsti, išrašyti mintį, vaikščioti ratais, kažką sugalvoti. Deja, dabar, tą netaip rewardina. Aš ten buvau išleidęs short filmą, ten labai daug laiko įdėjau. Ir pažiūrėjo tenais apie 37 000, aš jau minusą pusę štukas kažkur. Tai tipo, jeigu tu kažką nori kaip aš kūrybišką tokį daryti, tai tu grinai darai dėl savęs ir supranti, kad eisi į minusą. Tai galų galėtų vis tiek remėsi tokius dalykus kaip podcastas. Ir jo, bet tai Girdžiu tave, šiaip su muzika, žinok, irgi tai būna, žinai, viskas priklauso, pavyzdžiui, nuo dainos. Tai, tipo, ta daina, jeigu labai yra gera, sakykime, dainos, jos galbūt daug yra, kur geros dainos, bet, tipo, ta daina, kur būtent, žinai, mūsų žmonių ten mentalitetui patiks, įtiks, žinai, ir būtent tam momentui irgi ten, žinai, bus atitinkamos poras irgi galimai, Cepelinai vasarą, toks, žinai, kad eisai. Toks, žinai, kad sproks. Tai apie ką aš kalbu, kad, tipo, irgi būna į klipą, žinai, sudedu, tipo, žinai, pinigų į klipą ir galvoju, kad čia, žinai, galimai, bent kad pusė, žinai, atsipirktų, nes, kai nori padaryti geresnio produkšino, žinai, tipo, įdedi daugiau ten pinigų ir dažniausiai būna, kad tie klipai, nifiga, tipo, neatsiperka. Tai vienintelė liekamoji ir pridėtinė vertė, kad gali parodyti save kaip high class content creatorių, kuris sugeba, pavyzdžiui, in the future, net ant ateityje, galbūt turėsi galimybę, sakykime, biudžetus turėsi kurti tokiems dalykams, būtent ateis pas tave gal kokią kompaniją, sakys. Jo, būtent, žinai, ir tipo, ir tu kuri kokybišką turinį. Tai tas man kaip turinio kūrėjų irgi, žinai, tai man tas, be galo žaviuosi, žinai, žmonėm, kurie eina, aukoja, daro, žinai, vardan kokybės, žiauriai fainai. Bet ir fainai, kad ir jūsų podcastas žiauriai važiuoja, žinai, ir visą laiką yra aktualu, tipo ten... Ja, man patinka, kad mums nereikia per daug pataikauti, mes galime iš esmės daugiau mažiau kalbėti, ką norim, tai tas žavu. Aišku, mes statistiškai palei peržiūras, mes esam ten top 2, top 3 podcastas.
Lietuvoje, bet statistiškai palei rėmėjų skaičių mes esam ten prieš tipo podcastai, kurie renka po 5 štukas followerių, 5 štukas viewsų, kartais turi daugiau sponsorių negu mes, nes mes tokią kainą mokam. Tiesiog jo, tokios temos ir tokie... Mokam tokią kainą, susimokam, kad mažiau rėmėjų gaunam, tikrai sunkiau, bet už tai fanbase'as stipresnis, Patreon'e gaunam daug pinigų. Jeigu darom kokį surenkam žmonės. Jo, gyvai renginius soldautina pastoviai, jeigu darom, susirenka pilnos salės, tai turim stiprų fanbase, nes žmonėm irgi patinka, man atrodo, jie jaučia tą, kad jiem po yra, žinai, tipo, jie daro, nes smagu ir nebando. Kaip jūs susipažinot, kaip jūs iš vis nusprendėt kažką kartu daryti, tipo, why? Emilis biškai vėliau prisijungęs, pradėjo eiti open mic'us ir jisai visiems pradžiui sunku yra ir jam irgi buvo, jis atsimenu, atsinesdavo lapuką ir viską iš to lapuko, tiesiog kas sekundę žiūrėdavo į lapuką ir pasakodavo, mano speniukiai čiupiniai ir ten tokie bairi buvo, Aš žiauri. Jo, pradžiui žiauri. Mane duchna vis. Bet tada jisai stebėjo mane, ką aš šneku ten su Vanila, su kitais komikais ir jisai toksai padarė analizę ir galvoja, aš žinau, kaip nukabinsiu pataraką. Jisai atėjo prie manęs ir jisai įsivaizdavo, kas man juokingiausia bus. Ir jis pradėjo pasakoti tiesiog, kaip paimtų šunį ir jam sutraiškytų galvą. Jo, kažką tokio. Taip atrodė tokie vaibai. Taip, jisai norėjo kuo labiau edgy būti. Tiesiog, ir aš gerbiau jo pastangas, kad jisai galvoja, kad čia man yra juokingiausias dalykas. Man juokingiau buvo, kad jis galvoja, ir čia man juokingiausias yra dalykas, o ne pats dalykas buvo juokingas. Ir pamačiau, kad jisai crazy čiuvas yra. Ir mes su Karosu kažkaip tiesiog pradėjom, mes tada turėjom daryti turą. Ir su Karosu nusprendėm, kad... Karosas čia... Evaldas, kur yra... Jis dabar Anglijos stand-up. Jis arguably geriausias stand-up komikas, tai yra lietuvis. Lietuvis tai geriausias, 100%. Turbūt, kad geriausias. Jisai jau mega starus apšildo... Jo, jis apšildo bičius, kur milijonais followerių. Jisai angliškai varo. Jo, angliškai. Tai darėm tokį turą pirmą mūsų ir avansų pasiėmėm Emilį, kol jis dar blogai pasirodė. Mes tiek matėm, kad jisai grindina, įdės darbą ir pati asmenybė buvo tokia ryški, kad mes matėm, kad čia tik laiko klausimas, kol jis pagaus ir viskas bus gerai. Ir turui bedarant, kažkur tais jau po pusės turo jis pradėjo pagauti pagreitį, tą programą pakeitė ir jau gale jisai jau nebeatsiliko ir geras buvo. Tai nuskautinom, galim sakyti. O čia kiek čia metų buvo, kiek metų buvo tau tada, kai prasidėjo šitas dalykas? Prieš 5 metus koks, ne? Tau kokie, jeigu man buvo kokie 26 jo prieš 5 metus, tai tau buvo... 14, jeigu tau buvo 26, nes taukiam dabar. Jo, jam 14 buvo... Aš jį realiai grūminau. Jo, grūminau mane. Vaikiuką pasiėmė, žinai, mažą, suminkė galvą, kaip norėjo, žinai, tos smegenys. Taip išgrūminau, kad dabar senesnis už mane. Jo, taip išgrūminau, kad man dabar nugaros plaukai auga, jam neauga. Ok, nice. Tai labai įdomi iš tikrųjų istorija. O turiu klausimą, kokios muzikos klausei, Emilija, kai augai, tipo, vat, įtaka labiausiai, kokia muzika? Держи меня за руку и отпускай меня, arba kakajosin lageriau. Jo, tipo, eidavo šito, pradžiui tai ėjo kaip, kol nebuvau toj Marozų fazėje, žinai, tenais tas bachuravime visą. Bet ne, vaikystėj. Tavo tėvai užleisdavo, žinai, kokią muziką, nes man atrodo, kad susiformuoja... Krikščioniškas rokas. Man tėvai žiaurus krikščioniai katalikai, tai jie tik tais Dieve paimk už rankos ir nusives mane tolyn. Dieve prašau. Vien tokie grodavo. Wow. Jo. Wow. Bet toks rokas, modernesnė krikščioniška muzika. Ten tipo kur cool. Bandau įsivaizduoti krikščionišką muziką. Jėzus yra kietai, Jėzus paims tave ir Jėzus kam nerūkyk žolės ir nebūk bandytas, neapsimoka, su Jėzum daug smagiau, Jėzus daug kietesnis. Bet tau bandė kišti po tą muzoną? Tai man kišo religiškumą, viską man kišo realiai per prieš. Tai tu tada, tipo, ir anarchistas toks, tipo, rebelled, tipo. Ten pas mane stipriai, podcast'e pasakas tenais stipriai buvo religingi ten, kur ir ten labiau į Pentecostal Church pusę, ten, kur tiki
šventosios dvasios įsikūnimui, ten, kur paliečia galvą, purtos ant žemės, straukuliuojasi, kur meldžiasi nepaprastai liežuviais, ten sindabras, sandabrasai, nebūtai žodžiais. Tai ten, nu, man 7 metų tokius vesdavos dalykus, ten purtydavos vis. Tai pas mane tokia religingumą buvo. Ja, tai aš įsivaizduoju, kai aš pasakoju apie savo aukštesnės jėgos suvokimą, tai irgi purtė biškį per podcastą. Jo, nu bet man labai nepatiko jau nuo mažumės, žinai, neįdėtos sėklos į galvą. Tai, bet jo... Iš vis atbulai viskas gavosi, tipo, kaip tipo... Wow, okei, tai tipo religingas rokas. O gerai, o tavo pasirinkimas vėliau, kada jau galėjai rinktis muziką, tipo, kokią muziką rinktis? Realiai vaikystėje pats vienas ten ką klausydavau, tai Linkin Parkai visokie eidavo, žinai. Jo, tie visokie, toks rokelis, žinai, toksai. Tas toksai, kur gal Nickelbackai net visokie, žinai, va, tokie eidavo. Linkin Park, Nickelback. New Metalas labai jo buvo, Limp Bizkit, tai maišytas su rapu buvo. Grunge'as dar ten tas visas irgi, aš nesuprasdavau vaikystėje, ką reiškia tą žanrą, žinai. Bet tokius visokius klausiau, repą labai daug klausiau, ten 50 Centą, ten Take Me to the Candy. 50 Centas, Tupako dar neklausiau kažkaip, labiau tokie eidavo, jo, tie tokie, žinomesni reperiai, Eminemas, 50 Centas iš repo. O tavo numeris ten vienas reperis? Man apskritai dabar galiu pasakyti MF Doom šiuo momentu. MF Doom, okay. Bet tada vaikystėje, tipo. Ne, ten tai buvo tikrai ne MF Doom. Eminemas jau čia. Nes aš pats, matai, toks irgi buvau skusta galva buvau ir žiauriai mano plaukai balti buvo. Jie buvo tokie baltumo kaip pas tas Smirdžius iš Harry Potterio. Tai jis dabar su mašinka nuskusk mane ir pistos baltus plaukus, nu tai grinai aš kaip Eminemas ir atrodžiau, žinai. Tai aš dar leitindau ten su juo, kad čia toks irgi, žinai, tipo Juokingas tas dainas būdavo, jeigu mes prie bairio mėgdavom, tai tie klipai viską, kuris turi klipą, kuris tualete ant šūdo plūduriuoja, apsirengęs kaip Elvis Preslis. It's like that, Maros tas gabalas, kažkas tokio. Tai juokinga būdavo. Ne, David Stein minėjimas šiaip iš tikrųjų, bet numirė tas draugelis, susipisėm kažkas su galva. Plauks juodai nusidažė, dingo minėjimas. Jo, jisai labai... Tiksliau ne minėjimas, dingo... Narkotikų, bet jisai jau sėdėjo, žinai, irgi ant narkotikų, jisai pastovi ekstazio privaręs, kiek žinau, tipo kūrė, tipo, žinai, šiaip jisai, nu, mėgėjas buvo visų šitų dalykų, tai kai mirė draugas jo, tai jisai nuo tų, marodas, stimuliantų peršoko ant opioidinių visokių, žinai, temų, tai ten jau... Aš dabar nesakau, kad aš klausiau Eminemą. Ten tada, kai mes klausėm, tai ten Slim Shady mes klausėm. O kai juodai plaukus nusidažė, va čia jau buvo Eminemas ir aš jau nebeklausiau. Tai ten jau relapse, ten jau jisai tipo tas woke, tipo ta fazė, žinai, kur rimtas, piktas. Kur tipo aš buvau toj fazė irgi čia neseniai per tą fazę, jau dabar bandau lysti iš tos fazės, kad tipo palaka, galima gal, kur čia galima dar išsipilti. Aišku, jis geras iki dabar, nusipo legenda. Jisai labai talentingas, jie blogų albumų fazijai tokie biškiai yra, kur ta tamsa ne visada atneša kažkokį genialumą dėja kažkodėl. Na ir jaučiu amžiam dar būna paleidai kažką. Without Me, tai man tai vienas genialiausias. Grįž dar, manau, vis tiek su amžiam dementija prasidės, pamirš, kad draugelis mirė. Įsitrinsta atmintis, kad mirė draugelis ir biškiai Slim Shady gal net grįš iš tikrųjų, žinai, senatvės. Klausyk, o tau kaip, vaikystėje augai, tipo tau tėvai jungia muzoną, kokį muzoną? Ja, tai... Mano tėvai jaučiai neturi nei mėgstamiausių dainų, mėgstamiausių albumą tikrai neturi, tai tik popsas eidavo, visiškai buvo nesureikšminta muzika. Bet aš pats laiko eidant, tai man svarbu tapo ta muzika. Tai Linkin Parkai buvo pirma grupė tokia, kur albumais pradedi klausyti, ten Hybrid Theory, Meteorą, jau toksai, kur... Dar albumais klausėm tada muzoną. Jo, kur tiek patiko, kad iš kelio eini prasisiųsti albumą ir neskipini nieko, viskas tenais patinka. Ir paskui jau tranzicija perėjo į tokį klasikinį roką, tai visi Pink Floydai, Led Zeppelin, kai pirmą kartą LSD šau realiai. Jeigu toks, nes aš pamenu šau Amerikoje ir toksai galvoju, tai ką ten visi klausant LSD. Amerikoje kiek tuo metu buvo? 21, 22. Okay. Ir toksai galvoju, ką ten visi jie klauso. O kur buvai, šiaip, tipo, lyrinis nugrupėjai, kur buvai, tipo, kur įvyko, kokiam... South Carolinai aš buvau. Jo, paskui New Jersey. Gera vieta pistolas D, miškų D. Gamtos. Aš pirmą kartą Lietuvoje miškuose kažkur valgiau. Jo, tai
įrašiau Pink Floyd, nes girdėjau, kad čia visų Weed Smokerių muzika ir taip toliau. Ir viskas. Nuo to laiko man mėgstamiausia grupė Pink Floyd. Ne vien drugsai ten esmė, ten man patinka, kad jie turi ir socialinį kritiką, ir muzikaliai. Palauk, ar teisingai supratau, iššovė LSD ir kol tripinant LSD išgirdai kitaip muziką būtent. Taip. Ir Pink Floydai buvo ta, kur tipo, fuck, dabar suprantu, tipo, tas momentas tipo buvo. Jo, psichodelinis rokas, progresyvus rokas, tiesiog tie visi garsai. Jeigu šiaip aš prieš tai būčiau įsijungęs, aš gal būčiau neklausęs 20 minučių dainos ten Echoes, kur ten turi 5 minutės laukti iki pirmų žodžių ir tenais eini per kažkokį ambientą, per vaiduoklių garsus labai tokių, bet tas taip tave ant tų drugsų toksai kažkaip tais toleruoja labiau tą ir paskui jau tiesiog skonis išsivystė. Taip pat Beatles'us atradau irgi. Kažkaip Beatlai man visada atrodė, kad čia per su šalmais kažkokie gaidžiai, kurie tenais tiesiog la. Ir tada irgi kažkada ant grybų pabandžiau čia paklausyti nesenai ir atsirakino. Ir man dabar atrodo jie kaip geriausia visų laikų grupė. Jo, Beatlai, kiek žinau, irgi jie tipo dipino visose tose hallucinogens ir su kitais irgi stimulantais. Jie ten, žinai, tipo... Yra albumų, kur tu grinai matai, kad jie buvo ant savo tos LSD eros, and Magical Mystery Tour yra toksai albumas. O The Grateful Dead, žinai tokią grupę? Grateful Dead, žinau, nes šitas marškinėlius sukūrė mums kažkaip tais. Lithuania, tas basketball, kur yra, ne, kur... Taip. Jo, bet žinai, tipo, tai Amerikoje yra tas The Grateful Dead, tipo, yra kultas, tipo, žmonių, tai, tipo, jie yra senovinė tokia LSD, mushroom, hipių, žodžiu, taigi buvo hipių ten tas 80-ais, man rodas, visas tas, ne, visas tas. Jo, 60 atsirado LSD ir 70 pradžia visi tie hipiai dalykai. Charles Manson. 70, bet 80-ais, man rodas, toks pikas buvo. Kokainas, žinai, kad 70 kokainas, Miami. Tai reiškia 70. Bet tipo, Grateful Dead yra ta grupė, kur, tipo, atsimenu, buvau Amerikoje ir aš, tipo, žinai, irgi tais dalykais visais domėjausi ir paleido jie koncertą net ne stadioną, ten kažkokį, belenkokį ten dydžio, ten festivalį, ten, nežinau, kiek ten 50 000 žmonių turbūt, paleido bilietus ir ten per mažiau nei valandą išpirko visus, tipo, seniai, what? That's a cult fanbase, tipo, čia yra žiauru. Fanbase gerą, bet ir rapą irgi klausau. Kaip ir daugumą turbūt dabar mano mėgstamiausias Kendrickas, aš praktiškai galvoju, kad jis jau GOAT yra. Pimpa Butterfly tą albumą paklausiau porą kartų ir toks visiškai nieko nesuprantu. Tas džiazas, nei hitų, nei nieko, bet pirmą, antrą, trečią... Section 80, Good Kid, Mad City. Jo, tas tai iškart prilipo, bet tas toksai labiau eksperimentinis ir ką aš noriu pasakyti, kad kartais ausis yra tiek nepripratus prie kažkokio naujo žanro, kad aš dabar, jeigu aš matau, kad kritiškai gerai vertintas yra, kad visi sako, kad čia geras dalykas, bet man blogai skamba, aš tada toksai asmeniškai priemu, kad mano ausis dar neišprusto ir aš klausau vieną, trečią, ketvirtą kartą ir man tada tas Pimpa Butterfly žiauriai geras albumas tapo. Reikėjo tiesiog save paprievartauti, paklausyti. Aš pakeisiu irgi iš old schoolinių mėgstamiausias MF Doom, iš modernesnių reperių, tai man irgi Kendrick Lamar arba Mac Miller, šitie du dalinas pirmą vietą. Kendrick Lamar, same Mac shit. Miller geras. Ir Tyleris patinka, kuris dabar biškai labiau yra R&B nuėjo, bet jau Tyler, The Creator, blėt, žiaurus irgi. Man Tyleris, asmeniškai man labai patiko tas, kai jisai su savo crew buvo, OFWGTKA. Kas smaglesnis. Ir aš tipo jie nuomavosi studijos kambarį irgi, jo crew būtent, aš Tyler niekad nesu matęs, bet Left Brain ir Mike G. Hangoutinu, tai žiauriai kieti bičiai, bet labai įdomu. Irgi tas, kai išpopino, tipo, Tyleris išpopino ir Earl Sweatshirt. Earl Sweatshirt irgi nesusitikęs, žiauriai Earl Sweatshirt, man irgi patinka. Man labai depresovas jisai toksai repas pas jį yra, biški gaila jį ten žiūrėti, bet talentingas čiūvas. Man žiauriai, tipo, jo toks deep, jisai ten užsikasęs, tai man labai iš tikrųjų patinka irgi, bet man senesnis, tipo, man dabar Tylerio, aš nežinau, aš nelabai iki galo, tipo, pagaunu. Nu, jisai dabar inovuoja, bando, nežinau. Kaip pat, kai daro alt comedy sketchus, Tyler, The Creator daro alt rapą, realiai. Realiai jo, nes pradžioje irgi buvo Bastard, vienas pirmųjų, pirmas albumas, jis tiesiog rentina psichologų, jam daug kalba psichologas, jisai kalba, koks jisai ten šlykštus, negauna pisti. Irgi buvo ir lyriksai jo jokingi, irgi primena ir Eminemą, biškai paima. Man dėl to patinka jisai toks ant komedijų. Jo, ir hororą paima, kaip Eminemas irgi repodavo, darydavo tą horror visą dalyką, tai Tyleris irgi tą daro, tai...
Ne, Tyleris žiaurus, seniai. Tikrai, tipo, ir kaip jisai performina, visą kitą tiesiog, jo, jisai kaip aktas, jisai yra toks superherojus, tipo, jisai kaip atskiras, žinai, toks, tipo, jo vaivas ir jo vaivas. Labai, ir asmenybė labai tokie, aš žiūrėdavau tiesiog intervų su juo, man būdavo tiesiog įdomu, jokinga žiūrėti, nes tiesiog asmenybė tokia, cool personality. Man labai patikdavo irgi, kaip jisai su A$AP Rocky, kada jie chillindavo kartu. Aš didelis fanas A$AP Rocky, tipo, ir viso to Houston wave, kai A$AP Rocky išpopino, tipo, tai kaip, tipo, New Yorkas darė visą tą, ir aš Amerikoje tada buvau, ir, tipo, tas visas Purple Drank, ten visas tie sulėtinti, ten tokie. Lyna gerai, kaip lynas neša? Gerai, we're coming back to this. Tai lynas čia opioidinė. Opioidai tai, tipo, atpalaiduoja, žinai, toks, tipo... Paskanus jisai, kaip Kubnakoslio vaistai. Ten deda robotusiną dar. Labai Mountain Dew. Labai yra skirtingos kompanijos, kurios daro, tipo, promethazine, codeine, nes yra skirtingi lynai, tipo, bet ta, apie kurį dainuoja visi reperiai, dabar po Justin Bieberio posto su Actavis lyno buteliu, viskas, tipo, government, šitą valstybę atėjo ir crackdownino, viskas, tiesiog visur, tipo, užbanino, ten pagal receptą netgi sunkiai būdavo, būdavo gauti, dabar iš vis beveik nerealu, tai dabar lynas yra, tipo, nežinau, seniai, milijonieriai tik tais, arba ten drug dealeriai, kurie turi normaliai šaibų geria, nes, tipo, vienas buteliukas 16 ouncų tikro lyno, žinai, tipo, uždarytas, sealed, 4-5 štangos, tipo, nes atrodė, kad čia vargšų gėrimas, atrodė, kad tai kulaidas kažkoks. Prieš 20 metų tai buvo vargšų gėrimas, kur, tipo, okei, davai pavogiam pas mūsų močiutę, tipo, žinai, šitą sirupę nuo kosulio, tipo, tai robotusino to tam dažniausiai buvo. Taip, žinai, tipo, ir įpilam ten, žinai, spraito, bet aišku, aš galiu pasakyti mano asmeninį patirtį, tai aš labai norėjau į tą visą kultūrą submergent, žinai, klausiau Lil Wayne'o irgi daug, tipo A$AP Rocky ir jie visi apie tą lyną, Tada Purple Drank, visi ten visokie. Ir tada, kai aš jį paragavau, tipo, uncija kainavo kokį $7, tai nebuvo toks crazy, dabar, tipo, uncija kainuoja, 200-300, tipo, žinai, tai, game'as keičiasi ir tik brangėja ir... Aš nenorėčiau lyno, aš neatrodo man, kad nusadina tiesiog. Ne, tai čia yra liquid heroin, tipo, čia yra liquid heroin. Šiaip man repo visi drugsai tokie, kad jie miršta realiai, visi tie Lil Peepai ir panašiai, toksai, koks ten dar buvo tas Lil Peepas seniai. Juice WRLD'as. Tai aš neromantizavau šito, man ta psichodelika, hippie movementas, kur atrodo gėlytės, visą kitą daug gražiau atrodė. Žiauriai seniai, tipo, ten pas Xanaxai blogi buvo, jisai ant tų Xanaxų, tipo, per daug jų suvalgė, jie buvo su Fenta, man turbūt. Ir čia buvo, kai mirė irgi, Mac Milleris irgi mirė, Lil Peepas mirė, jie maždaug tuo pačiu laiku, not too far apart, nes tas fentanilis tabletėse ir narkotikuose tik prasidėjo tas visas waivas, kad jisai tipo yra įmaišytas ir daug kas mirinėjo, o Mac Milleris tai iš viso tipo fuck bro, it's crazy, tipo jam nuvežė, būtent vietoj oksikodono, tipo tų tablečių, tipo tas su fentanilium sumaišytas fake, tiesiog susičypino drug dealeris, tipo, ir jam pardavė fake tipo tablečių ir tiesiog per stiprios jis buvo ir jis tiesiog per daug jų pavartojo ir tiek. Bet, žinai, aš toks, kuris tiki dalykais, pavyzdžiui, aš savo tipo klipę nesigulčiau į karstą. Tipo, žinai, nes aš tikiu, kad galima prisitraukti, prisišaukti, žinai, šito dalyko, ir aš taip, atsimenu, žiūriu Mac Millerio klipą, vieną iš paskutinių klipų, ir jisai karste, seniai. Ir aš toks, žinai, savo galvoju, ne, tipo, seniai, ir jis už kelių mėnesių, tipo, mirė. That's crazy shit, tipo, žinai, tipo. Na jo. Bet Mac Milleris man irgi labai, labai artimas, bet jis irgi kentėjo, jisai, žinau, gyventi šitam pasaulyje, aš žiūrėjau labai daug jo interviu, beveik visus intervus jo persižiūrėjau, irgi jisai ant to gėrimo, ant to lyno, žinai, ir pastoviai pavartojęs kažko, žinai, jo, Mac Milleris, bet jo, tas waivas... Vienas po kitas, kiekvienais metais, tai... O Juice WRLD'as, tai jisai mirė, nes
jos mentai aeroporte, kiek žinau, mentai aeroporte tipo čiupo ir jo draugeliai bringino su savim daug žolės, tai tipo transportavo ir tipo, kiek girdėjau, kad tipo jis net nežinojo, kad tipo ten tą žolę transportuoja jo tipo draugeliai. Ir jisai galvoja, kad jisai turėjo daug tablečių, bet tikrų, kiek žinau, tipo tų opioidinių tų vaistų, apie kuriuos aš kalbėjau, tų mėlynų, tokių po 3 mg. Ir jisai jos visas tipo suvalgė, kad tipo... Maišelėje dar. Aš nežinau, seniai. Tai skamba kaip savižudybė. Nes jeigu galvotum, kad įdėsi ir neišsiskleis, kaip tenais būna iššyki paskui, nežinau, išvėmi. Aš nežinau, bet žinai, aš žinau, kad kiek girdėjau, kad pas jį tolerancija buvo labai aukšta, kad tipo gali, žinai, kad į dieną po 20 tipo šaudo. Yra, kurie tipo šauna po tiek, žinai. Aš esu tik 8 į dieną daėjęs, tipo, bet yra hebra, kur 20-30, žinai, o ten yra, arklį nužudytum, žinai, su tokiam dozėm. Bet anyways, grįžtam prie... Taip. Gerai, tai, įdomi labai tie jūsų influencai, muzikaliai. O ką pasakyti? Sakyk. Tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad nebūna progos pašnekėti apie muziką. Man yra įdomu pakalbinti tom temom, kur tipo, jūs nekalba tokiam tipo temom, žinai. Rečiau apie muziką. Jeigu muzikantus kokius nebent, žinai, pasikviečiam podcastą, tik tais tada būna pabazarį. Bet irgi nenori per daug nueiti, nes atrodo nesupras žmonės. Nu kas, jeigu aš pradėsiu... Nes čia yra niša. Nesišjungs. Jo, išjungs. Jeigu aš pradėsiu kalbėti tenais apie kažkokią, apie Radioheadus, apie dar kažką, tai kaip man jie patinka, žmonės žiaut pradės. Bet jeigu nueini, kur yra konkrečiai muzikinis kažkoks podcastas ar intervas, tada kitas dalykas. Gerai, tai galim pakalbėti apie ką mes šiandien šiaip darysim. Kokie norai? Ką jūs norit? Taip, ar įsivaizdavot, su kokiu, ar expectation'o kažkokį turėjot, tipo savo galvoj? Klaunai, mes nesam reperiai ir mes norim tiesiog padaryti catchy jinglą savaitės riffui ir viskas, nėra jokių daugiau eksploatacijų. Aš moku tiesiog surimoti zalas ir analas. Tai tokie įgūdžiai čia ir kažką bandyti iš to išlauks. Labai daug irgi, aš nieko daug neprisigalvojęs, net neturėjau laiko net kada pagalvoti. Tai jo tiesiog padaryti, kad juokinga būtų. Bent jau, kad būtų juokinga, žinai, skambės, bet kokiu atveju, manau, neblogai, tu čia gaudys belia kaip ant šitą dalyką. Tai ištemsi net ir jaučiu, bomžą nuo gatvės galėtum ištemti, žinai, kad gerai skambėtų tenais. Galėtum nusiraugėti bomžas ir padaryti... Jo, ir padaryti bomžo riaugėjimo ir prašinėjimo pinigų galėtum padaryti dainą. Tai, žinai, tavim pasitikim ant šito, bet jo, tiesiog tokį džinglą, bet klausimas, žinai, ar išeis padaryti catchy, žinai, kad toks, jo, kad įstriktų kažkaip į galvą, kad būtų lengva. Manau, kad galim, žinai, rasti tą auksinį viduriuką, kur tipo bus ir funny, ir catchy, ir actually negėdo už tą funny ir catchy, žinai, kad actually gerai skambėtų. Tipo, tai vat, mano turbūt būtų toks darbas, kad mes tą surastume auksinį viduriuką. Tai fainai, tai tuomet davai apsikeičiam vietom ir kviečiu, pasižiūrim čia ir... Jo, tik iš karto vis tiek, aš galvoju, kad būtų gali būti hip-hopinis, bet kad kuo mažiau būtų tas toksai bumbepinis. Ne bumbepinis, žinai. Jo, kad eitų, kad vis tiek, žinai, gautus labiau, kad labiau ne kaip repas, o tokia kaip dainelė. Melodija. Jo, melodija. Kažkas catchy, gerai. Tai iš karto tiesiog žiūrim, sakom next, tiesiog, taip, žinai, ir bum. Ir kaip aš darau, tai išsirenkam ten nuo 5 iki 10 bitų, išsisaugom ir bus desktopė, taip, žinai, ir tada sugrįžtam dar prie jų ir perklausom dar kartą. Atrankos būdu tiesiog. Jo. Ne, next iš karto. Čia kaip telefonas skambutis. Jo, čia žadintuvas. Per rimtas, labai rimtas. Šitas toksai jo lik po vandeniu kažkas, šitas gal ir variantas, ne? Galima pasidėti šoną. Toksai jo po vandeniu. Ne, jo, šitas. Ta dudelė, tokia gangsta. Čia lietuviai daro, ne šitos. Čia visi iš visų, nežinau, man šitas iš Kazakstano galbūt bičias. Nu, tai tas jaučias, kad su fleitom tom savo. Ir žinai kam.
Jo, džentelmeniškas. Šiaip jo galėtume daryti tokį. Tokia bairis, čia komedija gerai galėtume tokį patemą. Šitas tinka, jo, jisai toksai smooth. Ne taip tą klausytoją išgąsdinti. Jo. Nes tu negali iškart pilnai sakišti kumščiai analą, žinai, kai tik prasideda podcastas, reikia biški lubrikuoti. Bus vyresnį žiūri, žinai, gausinį infarktą, kur pensininkas įsijungęs. Galvoju dabar apie ką gabalas, žinai, tipo, aš galvoju, kad tu gali apie komediją, o tu gali apie workoutinimą, nes kiek žinau, dar pardavinėjai programas, ne workoutinimo, nes... Ne, pardavinėjai. Manoma, iškiau, nežinau, ir šiais. Tai kokia mano programa yra? Aš einu, iš viso yra 4 treniruotės. Tai jį parduodi. Sakė, geras treneris ir aš pažinau, ką aš įsinčiau. Ir pirma treniruotė, pirmą dieną būna krūtinė, pečiai, tricepsas, antrą dieną būna nugara, bicepsas. Būna laisva ir tada būna pečiai rankos, tai yra bicepsas ir tricepsas, ir tada būna kojas, ir tada vėl laisva, ir tada vėl krūtinė. Nu ir taip eina. Bet nebe tą darau programą. Krūtinės, pečių ir tricepso dieną, ką aš darau. Jo, čia. Aš darau apšė kitą darau. Krūtinės. Tai įžeidai, kad įdėjai jo seną programą, jisai buvo dar netobulas. Jo, dabar visai kažkaip. Viską susidedi ir stumė pakeltų kampų, taip gaunas. Tai darau 4 sėtus po 6 repsus, 6-8 repsus, labiau ant jėgos biškį papildint. Ne, jėgos. 6 repsai apskritai dabar visada darau viską 6 repsai. Low volume. Jo, atsiminkit, science-based lifting yra ateitis. Aš susiminėjau science-based lifting, tai yra high intensity, low volume treniruotės. Salį nereikia būti ilgiau negu 4 minučių ir nereikia daryti tų pratimų, kai kardė po 12 repsų. Nežinau, čia nais dalbojoba šneka, čia nešneka, aš netkiu. Kad kažkada aš taip galėjau galvoti apie pratimus, kad ant jėgos yra 6 repsai. Ne, ant jėgos 6 repsai pilnai gali hipertrofiją užsiminėti. Svarbu varyti iki failure. 6 repsai pats tas, 5 net užtenka. Čia tu prieš 2 mėnesius. Pizdėts. Sissy squats, nežinau, pasigūglink Sissy squats. Jo, 3 setai Sissy squats, tu durnas. Sissy squats maksimum naudoti vieną setą kaip super setą. Kaip atskirą pratimą iš vis nereikia daryti. Atsisėdus nedaryti blauzdas, atsistojus reikia daryti, daug geriau. Ir dar pamiršau paminėti, kad per visą šitą programą ant kiekvieno pratimo paskutinio seto aš darau dar drop setą arba super setą. Nu čia bet nebūtina visiškai. Aš darau iki nebegalėjimo tą paskutinį setą, tada nebegaliu, nusimetu svorį ir tada dar darau iki nebegalėjimo. Čia per daug. What the fuck? Čia per daug. Kiekvieno pratimo paskutinis setas yra super setas arba dar kitaip vadinamas. Čia kažkoks pumpinimo... Tai viskas, realiai tiek. Pumpinimo prieš fotošiūtą treniruotės programą, kur kas čia yra. Eik tu, prieš kiek čia laiko buvo? Tai čia silpna pydika kalbos. Nesilpna, čia kas nesigaudo visiškai sportui. Čia yra 7 minutės, 17 sekundžių, čia yra programa, aš kaip suprantu, tu pardavinėjai. Taigi, sakėjai, komedija, Patreonas, nu tai ir dar on the side, šitą. Jo, ne, bet šitą tai nepirkčiau už jokius. Čia kas pirktų šitą, tai čia dalbajobas. Bet man perpardavė seniai. Eik tu, Kas atsintė? Kam aš įsinčiau? Žinau, seniai, šiaip atsirado mano desktop. Ne, sakyk, kam aš įsinčiau. Jo, prieš kiek čia laiko buvo? Neįsivaizduoju, gali pasižiūrėti datą. Bet žodžiu, tu nepardavinėjai programą, nes aš galvoju, kad šausi tu apie komediją, tu apie programą. Ne, bet net pačiapinti šitą galima. Ne. Jisai, jau žmonėm tas sportas, jo, šiaip sporto iš vis jo, ir sporto negali minėti jokių būdų entėme, nes sportas irgi baisi niša yra visiems paimti. Jo, visas panas išjungia iškart. Jo, išjungia iškart, jo. Tu masculine tipo? Ne, neįdomu žmonėms sportas. Lietuvoje 1% žmonių sportuoja. Žmonės nori ateiti, valgyti čipsus, ledus ir pamiršti ten. Jo. Bet... Davai dabar nusprendžiu vieną dalyką. O jūs darot savo gabalą ar būtent rifui gabalą? Rifui. Tai kas yra rifas maždaug, kas yra identitetas rifo. O kas identitetas rifo? Identitetas yra rifo tas, kad nesvarbu, tu esi adekvatas, frikas, fegerastas, paprastas. Tu rasi savo čia kampelį, kur tavęs niekas neteisė. Esmė yra tokia, kad mes priemam visus, nieko nedžedžinam ir jo. Bet nori tokio kažko žaismingo labiau, ne? Kad su bairiu būtų visgi. Jo, aišku, su melodija. Nes mes negalim savęs rimtai priimti, mes negalim daryti repo,
Jo, turi būti absurdas. Jo, turi būti absurdas ir dar klausimas, čia būtinai reiks rašyti iš anksto, nes aš nei bairių taip negaliu, nei dainų, aš galiu freestylinti šią emociją. Ne, tai mes dabar vaibinsim. Dabar pasitikėk virtuvę. Virtuvė, tipo, tu atėjai į virtuvę, aš tau duosiu podą, tau duosiu podą ir pats turėsiu podą ir žinai. Nežinai, sunku nustatyti, žinai, tipo, specifišką temą, kaip freestylinsis. Tai, tipo... Svarbu išgirsti, kas vat, visiems vaibina, tipo, tas beatas, kur tipo, visi vaibinam ir pradėsim vaibinti tiesiog ir viens nuo kito bouncing idėjas, kažką mikrofą su freestylinsim. Nu, taip, tiesiog bus, tipo. Tai va, tai tokia virtuvė. Jo, šitas geras, tikrai geras. Žiauriai geras. Čia gali būti toks pradžiai, net ne kaip repas, o maždaug kaip pokalbis. Jo. Ir tada jau dropina repas. Pradžiai gali būti tenais toksai kaip sveiki atvykę, atsisėskite patogiai, jūs laukia, tipo, ten degradacija, dar kažkas tenais. Tai mes galim iškatinti iš kokio podo, arba galim dabar, tipo, įrašyti, tipo, tokį šūdą, kad, tipo, ale jūs podcast'e, tipo, esate, tipo, žinai, ta, tipo, intro iš podcast'o, kai, tipo, pristatot, ar prisistatot. Ei, sveika, Mantai, kokie tavo, tą savo klasikinį, kokie tavo mėgstamiausi čipsai? Jo, kažkas. Davai, tai galim nuo to ir pradėti, iš tikrųjų. Nu, Emilį, kas geresnė, kaip savaitę? Ai, nieka, karoči. Ko raukaisi, kas blogai? Noriu krūšti. Nori krūšti, viskas apie tai. Ko geriau man pasakyk kažką gražesnio. Super. Oi, šitas geras. Šitas geras. Va, tai mes gaudom. Jo. Nu, Emilį, kas geresnė, kaip savaitę? Ko? Tas dar pamatyko, kad jis toks. Ai, nieka, toks taip žinai. Nu, Emilį, kas geresnė, kaip savaitę? Ko raukaisi, kas blogai? Noriu krūšti. Viskas apie tai. Geriau man pasakyk kažką gražesnio. Nu, visai jau. Tas geras dar, visai jau ant pabaigos. Savaitės rypas, kur buvai senai matytas, nesvarbu, fegės kortas rastas, ar tu frikas. Nice. Savaitės ryfas, kur buvai senai matytas, nesvarbu, fegės kortas rastas, ar tu frikas. Sorry, kad taip pasakėm, daugiau taip nedarysim. Prisiekiu ant savo zalo, daugiau neliesim tavo analo, nes rifas tai ne vien tik bifas, tai degradatuotų mitas. Aš ripoju kaip atsilupęs frikas, jo. Gra. Čia šūviai žiūrovomis smegenų ląsteles. Gra. Čia šūviai piktiem komentatoriam į birkas skylės. Nežinau, kaip skambės. Gerai. Norisi, kad čiučiut labiau į ritmą. Žinai, kad aš tau įjungsiu dabar, yra toks dalykas metronomas. Tas toks klikas. Ir tu ant jo biškai labiau filmsi, tipo kaip eina bitas. Okay. Pabandom dar kartą. Prisiekiant savo zalo, daugiau neliesim tavo analo. Nice. Aš jau dėliojas, ką repuosiu tenais. Gra. Čia šūviai žiūrovams smegenų ląsteles. Gra. Čia šūviai piktiem komentatoriam į birkas skylės. Žiauriai gerai, seniai. Jisai yra toks offbeat, bet jisai toks yra komiškas. Taip. Tai tokia ir idėja, kad komediškai nerdas repuoja, nesupranta, ką daro. Labai šitas geras. Man šitas, jisai toks savo vietoj, net nenoriu peršinėti, šitas labai gražiai gavosi. Gra. Čia šūviai žiūrovams smegenų ląsteles. Gra. Čia šūviai piktiem komentatoriam į birkas skylės. Geras. Gautas. Geras. Nežinau, kiek geras repas, bet juokinga. Ne, juokinga. Tai humoras esmė buvo. Tai gerai, aš patenkintas. Visa tai apie tai, ką veikiam šią savaitę, paduodam šizuchos į jūsų pasąmonę. Bulvės iš Prienų sako, čia nesąmonė, teliko pramonė nežino, kur dėtis. Svečiuos adekvatas, kartais saunas, kartais nesąmonė gaunas, kartais komentaruose pjaunas. Šitas ant galo žiauriai gerai, tipo, sujungia tuos. Blės, bis pristalinė reikėjo. Gra darina, pasirašiau. Sorry, kad taip pasakėm. Geras. Prisiekiant savo. Geras.
Lybais, vapšė kitaip, na. Geras. Gerai. Ką tik rašym gabalą. Paklausom? Let's hear this kaka. Let's fucking go. Let's hear this pupu. These motherfuckers went crazy, man. Fucking crazy. Fatty boys. Fucking crazy. Bamba glad, ja man. Myli, kas geresnė kaip savaitė. Bamba glad. Ko raukaisi, kas blogai? Noriu krušti, viskas apie tai. Geriau man pasakyk kažką gražesnio. Visai jau. Savaitės rifas, kur buvai senai matytas. Nesvarbu, fegės kortas rastas ar tu frikas. Šiandien bus aptartas vienas bifas. Kaip ant mūsų pyksta, piktas senis plikas. Ar jūs fucking debilai? Ar žiūrit fucking rifą? Sorry, kad taip pasakėm, daugiau taip nedarysim. Prisiekiant savo zalo, daugiau neliesim tavo analo. Nes rifas, tai ne vien tik bifas, tai degradų radikulatų mitas. Aš repuoju kaip atsilupęs frikas. Krak. Čia šuvai žiūrovams mėginau ląsteles. Čia šuvai piktiem komentatoriam į pirkas skilės. Krak. Čia šuvai į orą ir pradedam laidą. Kaip jauties? Blemba smagiai šiaip, dabar jau kai galutinį produktą girdė, tai jau ahujan. Nu, dar galutinis produktas, dar teks biški ten pasukiuot, bet zabys, juokingai, svarbu, kad juokingai. Mūsų toks tikslas. Jo. O kaip... Mes nesam reperis, sakau, zalas analas, viskas, ką galiu surepuoti, bet šito žmogus laiką išgausime, kad jaučiu kietai skambės, bet ir juokingai turi būti. Turi būti juokingai. O kaip tavo patirtis, kaip jauties, tipo, apie pačią patirtį, tipo, muziką, studiją, ten įrašyti kažką? Jo, man patiko ir kai einas gerai, tai tada pagauni tą ugnį tokį ir tada smagu yra. Kai nieko nesugalvoji, buvo vietų, kur buvo labai sunku sugalvoti, pasimečiau, tai tada pradedi grūzintis. Nu, bet čia kaip visur turbūt yra. Jo. O tau? Man tas pats, jo, kai neina, tai užsinervini, žinai, tipo, ir tada toksai vis blogin tada eina. Bet tada, kai kažką pagauni, atsirakina, tada jau žiūri lengviau. Plius dar čia gerai, žinai, kad ne vienas darau, patkiai yra. Jisai pisa repą, aš galiu tada pagalvoti, žinai, biškė apmastyti. Parašiai, žiūrėjau, ten kažką rašiai. Taip. Pradžiai freestylinį toks, taip, aš nerašau. Viskai žiūrėjau, jau rašai. Jo, gal, žinai, reikia laiką išnaudoti. Galvoju, nahu man freestylinį, tipo, aš galiu, tipo, man tokia idėja buvo, kad aš pasirašysiu kažką minimaliai, kad jeigu freestylas neįtų, aš turėčiau planą B, bet tada pasirašiu ir toks, gal šitą pamėginti. Gal nemėginti pradžią freestylinti, o jeigu šitą pradžią pamėginsiu ir nereiks tada freestylinti, tada tą pamėginu. Karočią, gavosi, pagal mane tai žiauriai fainai gavosi, greit gausim finalinį variantą. Norėjau jums abiem labai padėkoti už pasitikėjimą, už tai, kad radot laiką, už tai, kad atėjot. Ir mano muzikinį vlogą, nu o ką, Hebra, jums ačiū, kad žiūrėjot, ten visus tus subscribers. Ačiū, kad žiūrėjot, kam nepatiko, eikit na... Viskit iš kanalo. Žodžiu, jo, šitą užcenzuruoja, mate!